Sveikas sugrįžęs lietuviškas krepšiniai. Labą dieną, sakome iš Panevėžio Kalnapilio arenos, kur jau netrukus prasidės pirmosios BCF LKL 2024-2025 metų sezono rungtynės tarp vietos. Brunkiai įsirėžia ten į Maldūną, pražangos polime nėra, bet dabar greita ataka 3 prieš 1, Kalaidzakis, kairė ranka 2.40. Simo technika, puikiai mato aikštę, dabar klysta ukrainietis. Taip, DJ Feneris. Pamušę kamulį, bėga į greitą polimą Mažeikė ir Džemiras Halisas, 3 taškai. Tovis Bičkauskis pasirodęs panevėžiečių gretuose, perduoda kamulį Pecarskiai. Pecarskis dešinę pusę, dar 2 taškai, 15-14. Ištelėjo ranką ir vėl dar vienas perimtas kamulys, 9. 10, jau taip, 9 perimtas ir 10 klaida, Lavrinovičius įveikęs Staniulio gynybai. Atakuos DJ Fenerį, ateina tenai Staniulis, bet kaip puikiai perskaito situaciją Kalaidzakis. Jauno kaulo tikrai lygioje vietoje, kalbėjau su klubo atstovais, didelė netektis. Panevėžio komanda ir Sobeckis įrodinėjai, kur pamečiau. Čianakas galbūt. Pamečiau virbalus, neradau, gal dar numėgsiu, nes sieks, kiek girdėjau, ir gal komandų žaidimą, turi savųjų metodų. Feneris laužė. Nepelno taškų, bet ten išsistumdė visus. Lyvei labai ginasi aikštės šeimininkai. Taip kaip ir pradėjo pirmąjį kelnį. Šį kartą niekas neatsitveria Staniulio. Iškų sužeidimų išvengia DJ Feneris. Sugeba atlikti perdavimą Staniuliui. Labai aktyvi Lietkabelio gynyba. Išsimeta 3 taškus. Sobeckis pataiko ir minus 3 jau tik tai. Kiek skirtingų laikų. Šiek tiek. Oi, koks Kobliaro perdavimas tarkoji Lavrinovičiui. 2+1. Užtvarą, nesikeičia gydamaisiais panevežiečiais, Sobeckis atakuoja Lipkevičių ir iš esmės kaip irgi žymus krepšinkas, kuriuo Eurolygos čempionas su Panathinaikosu, kaip Hariso vagia kamuolys, Hariso Bičkauskis ir na, tai yra nebejot Staniulis, Sobeckis. Maldūno stepautas ir niekas nepasaugojo Maldūno. Taip ir iškarnai matosi Kirvesas, pavyzdžiui, tikrai nedaug minučių šiandien žaidė. Kokį intensyvumą gali gynyboje pasiūlyti, o Bičkauskis per Staniulio rankas 3. Sobeckis sukuria tobulą metimą. Kai Brunkiai pirmasis taiklus metimas į žaidimo. Galimas pagal švieskim atvėl, bet kitoje arenos dalyje toks nervingumas ir tyla jaučiasi čia. Brunkia! Koks perdavimas ir vokiečių dėjimas iš jų. Dabar šiek tiek prisibijo atakuoti iš toli. Panevėžiečiai, nors Kalaidzakis sako nevelnio, taiklus metimas. Na, gali palikti varžovami jau tik 20, apie 25 sekundės klaidina. Brunkia, Bičkauskis! 3 taškai. Viskas, tai yra. Ir jėgų turbūt kažkiek stygo Donatui. Taip, net ir būtų pataikęs, vis tiek pergalė būtų šventė panevėžiečiai, tada būtų 1 taškas, dabar 4.